Labas vakaras iš Prienų arenos Betsafe, Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Įvykis iki rugsėjo 3-osios. Linkėjimai sužadėti. Kamuolį puolime. Prieš Gadeliauską, du taškus pelno Giedrius Staniulis. Taip. Ir tuo buvimu ant parketo ir rezultato prasme tai atsispindi. 3 taškai, pavyksta pasitaikyti. Toks pagražintas tarpinis, o čia matom. 2+1. Taip, Giedrius Staniulis ir... Puikusliai, Danusevičius ima kamuolį puolime. Irgi Paulius Danusevičius yra raumenų kalnas, lyginant su bet kuriuo. Ir patys Priniškiai turi 4 pražangas. Koks koridorius, po krepšiu, savimi, perdaimai per nugarą. Greitos atakos, šypsenėlės. 3 taškai. Va tokie, vat, net ir po taikų metimų. Štai Elmaras pelnė savo 10 tašką, čia Sabeckis užmiega, Kleišis perima kamuolį, krūda jį iš viršaus. Ir krūda su tokiu... Taškų lenktynės. Ojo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 j
gynybos. Jas irgi reikia išnaudoti, net ir tokias progas, o čia Elmoras pabėgęs į priekį ir dar vienas dėjimas į krepšį. 93% būtent ta tikimybė. Martynas Varnas. Iš trijų taškų zonos leidžia savo ir tokią avantiūrą Martynas Varnas ir didina skirtumą. Staniulis leidžiasi po krepšių. Tiesiog mėgaujasi. Priešingą neigiamą įtaką žaidėjams. Labai sunku vertinti Šiaulių komandą. Dabar jau finalyje su Šiauliais. Oi, Giedrius Stankevičius, na bent jau čia, šioks toks. Daugiausiai buvo 22 taškus surinkęs Varnas. Oi, Mintautas Mockus, na bent. Stankevičius baigiantis kėliniui, tai plus metimas iš trijų taškų zonos ir... O čia trys taškai susirena, pavyksta pataikyti rytų. Kapetskis! Iš viršaus. Su visu pykčiu primintas, nežiūrėdamas perdėjimą atlikti Staniulis, iš to gaunasi klaida. O čia Jonathanas Elmoras gaunasi ir gaunasi trys taškai. Puikiai. Studija. Elmoras į baudos aikštelę, į jo kraityje 27 taškai pagal rezultatą. Rungtynės šiam žaidėjui, kamuolys dedamas ant parketo ir viskas, aidi finalinė rungtynių sirena 109. 88, toks yra galutinis rezultatas, Antanas...